Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Dešinės rankos traumos ir visų medicininių dalykų. Kietrodantis Martynas Echodas, Krisas Kreimeris klystantis dabar, perima kamuolį prieniškiai, greitajame polime iki galos. Reikėjo keisis, Benas Medžianas iš toli meta taikliai. Nasorė sudėliotas, kamuolys krepšyje, Medžianas 6 taškai. Gražus skrydis. Gražiai vaikšto kamuolys. Žukauskas pataiko. Pusantros minutės. Geras perdavimas, Dimša iš eigos. Markas Karteris. Tokių dovanėlių dalint negalima. Dimas ilgos, jos racionalios. Robertas Karteris. Įpusėjus antrajam rungtynių kėliniui, nemuša. Nemuša žaidimo ritmo. Matė graikas, kiek lieka laiko. O čia ilgai lauktas. Aikštės kampą Klimavičiaus numetimas Sinica. Dar kartą iš toli Linkevičius. Antrųjų šansų vilniečiai kol kas neturi. Po 36 taškus pelnė abie ekipos. Jis neįžaidžia kamuolio, jis nerungtyniauja lengvuoju kraštu. Matysime epizodą kartojimą, o tuo metu Rokas Giedraitis iš toli, taikliai. Namuose susitinka su pergalių skonio dar neragavusiu Utenos Juventus klubu ir tose rungtynėse kauniečiai turi pranašumą. Šis mačas nebus išimtis. Maceina, pabūgo Roberto Karterio, Žukauskas iš toli, taikliai. Dar kartą iš toli. Ir dar kartą taikliai. Įkirtimas iš eigos, Tadas Klimavičius. O čia Benas Medžianas, vėl po lentą. Šįsyk Dimša jį pasiekė, būdamas už nugaras. Trečią kartą vilniečiai darė šį derinį mažų mažiausiai. Justas Sinica pataiko iš toli. Daugiau nei dvigubai už bet kurį savo komandos draugą. Roko Giedraičio balionas. Išprovokavo pražangą varžoms. Benas Medžianas iki galo iš pokrepšio atlikti jo iki galo nepavyko. O čia iš eilutės vilniečiai Mindaugas Lukauskis. Matėme savo ekranuose. Blokuojamas yra Benas Medžianas. Perskaitė šį sumanimą priniškiai Maceina. Ieškojo variantų. Atžvilgiu. Lukauskis. Jo skrydis. Jų nėra. Klimavičius palei galą, matysim puskablį. Laužė Klimavičius, pataiko nuo lentos. Tadas Klimavičius. 5 sekundės. Echodas su dvigubinta gynyba. Lukauskis iš pokrepšio pataiko. Įkirtimas po lenta, kamuolys prarastas. Viskas. Laidojamas prie Birštono Vytauto komandos viltis įsigelbėt. Medžianas. Ginčas, kurie tikrai sužaidė gerą mačą, buvo geras reginys, tiesa pralaimėta stipresniai komandai.